Futbolo lažybos. Olibet. Sveiki gyvi 15 min žiūrovai, kaip ir kiekvieną šeštadienį su jumis sveikinasi laida Vieni vartai, kartu su Tautvydu Vencevičiumi. Ir Ervinu Kutkausku, ir aišku, bus daug Lietuvos futbolo mūsų laidoje. Pakalbėsime apie Lietuvos rinktinę tautų lygoje, apie buvusias ir būsimas rungtynes. Ir aišku, karšta tema, tai stadionas, nacionalinis stadionas Vilniuje, bus ar nebus jisai, visą tai pamatysite laidoje. Pradame nuo pačios karščiausios temos ir vėl išgirdome, kad statys stadioną. Tautvydai, kiek kartų tai jau girdėta? Nežinau, kartais jau suskaičiuosiu, 30 metų girdime tai ir kažkada dar tikėjausi pats sužaisti, dabar tikėjausi, kad bent jau pateksiu šitą stadioną. Na ir pas mus laidoje Polas Poderskis, pristatėte gražias vizijas, gražius planus, mes turime juos čia ir aišku, jūs pamatysite. Kągi, vieni vartai? Ar bus tas stadionas? Paprastas klausimas. Bus. Ir politikai jau tiki. Aš žinau, kad šiaip niekas netiki. Ir aš susiduriu su tuo, kad ai, tai vėl bus. Nu jo, vėl bus. Bet šį kartą tikrai, nes realiai šitas projektas yra geras. Jame išspręstos ne tik daugelis bėdų, kurias šiaip reikėjo išspręsti, na, kad pastatyta visą infrastruktūrą, bet ir tos bėdos, dėl kurių seniau nepasistatė stadionas. Tai iš esmės projektas vykdomas koncesijos būdu, tai reiškia, kad privatus partneris ateina, išvysto visą šitą teritoriją ir tuomet savo lėšomis ir tuomet jam yra sumokama už projekto na, ir statinių sukūrimą. Ir toliau jisai imasi operuoti. Stadionai pasaulyje niekur patys neišsilaiko. Visada yra dotuojami ir labai daug valstybių yra prisistačiusios stadionų, kurie dabar, na, ar paimsim Braziliją, ar tą pačią Rusiją, ar kažką iš tų kitų šalių, kur prisistatė daug, tiesiog jie merdė, lūšta. Na, bet jie bent jau turi daug, mes kas nei vieno. tai iš esmės, na, ekonominės logikos taip pat paimti ir pastatytą stadioną retai kur yra. Čia mes sukonstravom projektą, kad būtų ir papildomos aikštės, ir daug infrastruktūros neformalaus ugdymo centre, ir lengvosios atletikos stadionas, na ir keli savivaldybės objektai, kurie bendroj sumoj leidžia išlaikyti stadioną. Vyriausybė įsipareigoja pirkti tam tikrą kiekį renginių per metus, savivaldybė taip pat ketina rinkos kainą pirkti šios infrastruktūros dalį na savo sporto mokyklas tenai skatinti sportuoti ir tokiu būdu visas šitas projektas turi ekonominę, finansinę prasmę ir mes pilnai tikime jo sėkmę. Na, dar porą klausimų apie patį stadioną. Bėgimų takų ten nebus, kaip sakyti. Bus jo, futbolas. Daug kas pažiūri, kadangi šiaip apskritai, kai kalbam apie šitą projektą, tai visi ir galvoja tik vat, apie šitą gabaliuką. Nieko čia daugiau neegzistuoja, bet lengvatlečiai tada pamato ir sako, kur bėgimo takai. Bėgimo takai yra čia. Čia yra lengvosios atletikos stadionas, 3000 vietų tribūna ir visi ten susiję reikalai, ten disko metimo sektoriai, jėtės ir panašiai. Čia yra tik futbolo, gryno futbolo stadionas, jokių bėgimo takų. Ir aikštė, buvo daug diskusijų ir, kiek žinau, ir koncesininkai kaip ir ar spaudė, ar kitaip pavadinsi, kad būtų dirbtina danga. Jo, tai, bet žinom, kas tokia danga, tai mes galėsim tik taip patys ir žaisti. Na, kaip jis sprendė šitą klausimą? Kaip sakyti, dirbtinė danga, matot, reikia suprasti vieną dalyką. Tas dalykas yra dabartinis futbolo lygis. Tai su dabartiniu futbolo lygiu, tai gal mes tą dirbtinę dangą ir turėkime, ne? Bet mes turim suprast, kad
kas tą futbolą turės žaisti, ir jeigu mes turėsim vienas varžybas, kaip va turėjom su Sevilija šiemet, ir tik į jas galbūt susirinks 5000 žmonių, tai jokios ekonominės logikos nėra turėti kažkokią geresnę dangą. Na, bet matot, kitas klausimas dabar, pavyzdžiui, Talinas priėmė UEFA superturės rungtynės, kur suvažiuoja tūkstančiai ir kiek miestas gauna tiek reklamos, tiek pajamų. Bet jeigu mes turėsim dirbtinę dangą, tai ten nebus nei Realas, nei Atletikas, nei superturienės. Klausimas, ar Estija Talinas priėmė, ar jiems labiau pasiūlė. Plius tų 15000 vietų stadiono jie ir taip pilno neužpildė. Bet teisingai sakot, ir mes tikim futbolo ateitim ir su koncesininku derėjomės ir išsiderėjome, kad čia būtų hibridinė danga. Hibridinė danga, turbūt šios laidos žiūrovams nelabai reikia aiškinti, kas tai yra, bet bendrai pasakyti turbūt reikia, nes tai yra daugiausiai natūrali danga su tam tikrom tam tikrais plotais ir priemaišom dirbtinės dangos, kad tarnavimo laikas ir kitų renginių galimybės būtų daug didesnės. Dabar kalbant apie kainą, na, man įdomu buvo parašyta 33 milijonai, grinai stadionas, visas projektas apie 80 milijonų, kažkas tai tokio. Aš pasižiūrėjau tokius artimiausius pavyzdžius, na, tai tarkim Borisovo arena, kuri yra apie 13,5 tūkstančių žiūrovų pastatyta už 40 milijonų, Debrecene Vengrijoje taip pat apie 20-18 tūkstančių žiūrovų arena, jos abi statytos prieš maždaug 5 metus, kainavo apie 40 milijonų. Žinom, kas buvo prieš 5 metus Lietuvoje, kokios kainos ir kas yra dabar. Kiek realu, kad na, tas stadionas neišbrangs, nes dabar atrodo ta kaina man asmeniškai per pigi atrodo. Per pigi, galbūt, nes matot, čia be PVM suma. Bet tai apie... PVM, NPD, tai gražins valstybė. Ne. Nu, iš tikrųjų, mes vertinome sukūrimo kainą, ekspertai paskaičiavo pagal visus na, tuos sukūrimo kaštus, taip, jinai yra reali ir pagrįsta. Galbūt matot, tuose kitose stadionuose irgi turbūt nėra vien tik tai pastatas pastatytas, galbūt įskaičiuojama aplinkinė infrastruktūra, nes čia pakankamai irgi daug dalykų bus aplinkui tvarkoma ir tai pakainuos ir ten žemės darbai aplinkui, jeigu įskaičiuosime, tai vien to, kaip mes sakom, bliūdo kaina, vien pastato kaina, manom, yra tikrai realistiška ir pagrįsta, bet kuriuo atveju tai yra jau koncesininko rizika. Reiškia, jisai prisiema ir jis turės pastatyti. Čia tikriausiai jau įskaičiavo tą 104 milijonus litų, kur buvo skirta kažkada tam dalyvauti tą visą sumą. Tai beveik visą sumą. Na, bet mes daug esam tų istorijų girdėję, daug apkalbėjome su Tautvydu, esame jokavę, kad patikėsim tik tada, kai kažkas atrakins tą stadioną ir jau įleis. Ar yra... Vien kapsulių, tiek jau prikasėm tą stadioną, kad, sakau, tuoj nereik žiūrovams kėdžių, užteks kapsulių, kiekvienas po kapsulę turėsim. Ar yra kažkoks planas B, na, sakykime, kad kaip tas stadionas nepasistatytų, kas tada būtų, nu, tai, jeigu vėl jisai nepasistatytų? Jeigu mes, nu, kaip sakyti, mes dedam visas tas pastangas į planą A. Planas B, aišku, nu, mes pačių įvairiausių tų planų esam apgalvoję ir apmastę, bet šitas planas yra, na, nors ir sudėtingas, nors ir tikrai nelengva buvo ir susiderėti ir suteikiančių institucijų, tai yra nu, tų žmonių, tų įstaigų, kurios finansuoja, tai ir savivaldybė, ir Europos Sąjunga, ir vyriausybė, visų skirtingi reikalavimai, visų skirtingos pozicijos ir interesai, tas suderinimas nebuvo lengvas. Ir rezultatas, kurį matome, na, jisai logiškas, jisai finansiškai tvarus ir pagristas, jam pinigai numatyti. Nežinau, kažkokie tai didelės katastrofos, pasaulinis karas ar kažkas, galbūt taip, bet... Aš dar siūlau buvusiam premjerui Andriui Kubiliui duot pasižiūrėti, nes vis tiek, jeigu atvažiuos Chelsea Realas, reiks Kubilių kviesti, nes jisai jį pažadės, kai bus Chelsea Realas, tai tada stovės stadionai. Jo, čia reikės nuimta Kubiliaus į tunelį, konservatoriai. Pavadinimą turim Kubiliaus stadioną. Mes tai vadinam Kubiliaus prakeiksmu, tai bandysime nuimti tą Kubiliaus prakeiksmą ir kažkaip...
na, tikimės pastatyti ir tada gal pakviesta Real ar Chelsea ar kažkokia kita komanda, kaip jau ten beišėjtų, ne? Ir paskutinis toks klausimas, jūs asmeniškai pats tikit, kad 2022 metais vat, būtent čia stovės futbolo stadionas? Aš, kaip sakyt, man visada sako, kad aš esu prastai informuotas optimistas, bet aš tikiu. Taip. Tai siūlau lažintis tada, jeigu 2022 metais čia stovi stadionas nacionalinis, tai po pirmų futbolo rungtynių aš sutvarkau visą stadioną, vienas. Per aš padėsiu. Bet jeigu čia nestovės stadionas, tai jūs tada LFF stadione vietoje vaikų padavinėjat kamulius per rungtynę. Viskas, sutariam. Sutariam. Futbolo lažybos. Olibet. Na tai vėlyvą ketvirtadienio vakarą baigėsi dar vienas rungtynės, kuriuose Lietuvos rinktinė metė iššūkį Rumunijai. Mes praeitoje laidoje nemažai paskyrėme, kalbėdami apie šias komandas ir tikrai taip išnarstėme, bet na, atrodo, kad šiek tiek galbūt išaukštinome Rumunus, kalbėjom, kad tai labai labai stipri komanda, taip, tikrai nesilpna, bet man atrodo, kad na, rungtynės buvo apylygis ir teko kalbėtis ir su kolegomis, ir Valdą Urbaną sutikau taip pat stadione po rungtynių ir visi kažkaip vienbalsiai išnekėjo, na, kad šį kartą tikrai buvom verti bent jau lygiųjų. Kaip tau, na, bet vėl sėkmė nusisuko, aš tikrųjų pritruko tos sėkmės ir paskutinėmis minutėmis praleis tokį įvartį labai apmaudu. Ir tikrai buvo lygų žaidimas, netgi paskaičiau iš visų tų trijų varžovų, ko gero, rumūnai gal net ir silpniausia atrodė, bet tu žaidi taip, kaip leidžia varžovas ir tikrai manau, kad sėkmingai pradėjo Lietuvos rinktinė rungtynės, tikrai buvo varžovas vertas to pajėgaus pasipriešinimo ir futbolas susideda iš tų klaidų, kas geriau išnaudojo klaidas, tas ir laimi. Ir matom situaciją toje, kad ką tik buvo geras momentas ir puikiai proga prie rumūnų vartų, kai Fiodoras Černychas pataikė į virpstą ir neužilgo trukus tada rumūnai padaro rezultatyvę ataką ir vėlgi, na, mums, kai nesiseka, tai nesiseka, rumūnai davė perdavimą, mušė vartus, smūgis blokuotas. 5 mūsų iškiai stovi baudos aikštelėje, kai kurie ir vartininko aikštelėje, o kamuolys būtent atšoka varžovui, kuris na, vienas buvo tarp tų 5. Na taip, jeigu kalbėtume apie įvarčius, galbūt tai yra įdomiausia ir šiek tiek juos panarstytume, na tai pirmas įvartis dar jau kalbėjai, kad galutinėje toj fazėje daug nesėkmės, bet kas krito į akis, na, kad Jankauskas visgi 36 metų čia šioje vietoje nespėjo, užvirė tą košę, kaip mes sakome, na ir po to... Na, šiuo momentu jisai ištaisė tą savo klaidą, bet vėlgi kamuolys atšoko, matom, Jankauskas blokuoja pirmą varžovo smūgį ir antrasis na, nepasisekė, bet na, laimi stipriausi, bet toliau žaidimas įsilygino ir lietuviai nevengė atakuoti, tikrai ir neleido daug sukurt progų ir rumunams, tikrai kas ko gero rumunai mažiausia progų sukūrė per visas trejas rungtynes, kiek iš visų varžovų žiūrint. Ir pasiteisino, manau, kad keitimai suaktyvino žaidimą labai Valskas, kuris na, po ilgos kelionės per pusę pasaulio sunku šiek tiek adaptuotis buvo, nes ir laiko skirtumas didelis, bet matom, kad jis labai aktyviai ėjo į aikštę ir turėjo porą progų. Ir rezultatyvus perdavimas puikus, tikrai puikiai lietuvių ataka, kai buvo įmuštas įvartis ir matom. Petrauskas, Petravičius, atsiprašau, ten patraukė dešiniuoju kraštu, taip pat sutraukė nemažai gynėjų ir aišku, na, Artūras Žulpa sužaidė. Matom, kaip jisai startavo labai gerai iš karto, taip. Jisai nežiūrėjo, kas vyksta, jis iš karto atkirto aikštelę ir puikiai Valskis numetė kamuolį ir svarbiausia, prieš vieną. Kad Žulpa sužaidė, na, kaip sakyčiau, kaip tikras polėjas, mes atsimename, na, jau sunku paskaičiuoti, kokie 5, turbūt 6 metai atgal, kai dar buvo Kruoja tokia komanda legendinė, kuriai vadovavo beje Čeburinas ir joje žaidė ir tas pats Artūras Žulper. Tada jisai buvo na, tos labiau atakuojantis futbolininkas, žaisdavo 10 numerio poziciją, neatsiminsiu tikrai kiek įvarčių, bet 6 ar 7 tikrai per sezoną buvo įmušęs na, ir tuo metu jisai toks buvo visiškai atakuojantis žaidėjas, po to nusislinko į
atraminio saugo poziciją, o dabar jau yra ir rungtynės pradėjo vidurio gynėje. Na ir Kazakstane gyvenimas jį privertė atsitraukti į gynybą. Iš tikrųjų, gan dažnai statydavo ir praėjusį sezoną į gynybą, būtent vidurio gynėjų, o šį sezoną beveik visada jis žaidžia gynyboje ir matom tą neiš gero gyvenimo Lietuvos rinktinės treneriai ir naudoja tą trijų gynėjų taktiką ir matom traumos retina, nėra ir Georgo Freidgimo, kuris buvo tvirtas rinktinės narys, net pamiršom, kad jis toks yra, nes traumos kamuoja ir seniai rinktinėje nebuvo, traumas gavo ir kiti gynėjai, na ir matom, kad Artūras tikrai puikiai pasijungė ataką, įmušė įvartį išlyginamą, na ir jau sprogo tribūnos, nors nedaug žiūrovų buvo, na, ar vėlus laikas, ar tas rezultatai prasti, iš tikrųjų kažkaip keista atvažiuoja Rumunijos rinktinė, nedažnai ta Lietuvos rinktinė žaidžia namuose ir tik 2200 žiūrovų. Aišku, ir Rumunijos rinktinėje nėra tiek daug žvaigždžių, nes, sakykime, žaidėme su serbais, atvažiavo Nemanija Matičius ir daugiau žaidėjų, tas pats Mitrovičius, tie daugiau Premier lygoje žaidžiantys žaidėjai, Milinkovičius, Savičius, ten tikrai žvaigždžių yra daug ir tie žmonės ateina pažiūrėti žvaigždžių. Jeigu mes kalbėtume apie Rumunijos rinktinę, tai kol kas tenais, na, tokių dar ryškių, jeigu, sakykime, Europos plane žvaigždžių, joje kaip ir nėra. Ir teko kalbėtis prieš rungtynes su Rumunijos rinktinės komentatoriais, jie taip pat sako, kad na, dabar mūsų tokia komanda yra, kuri galbūt po 3-4 metų gali tikrai iššauti. Ir ta komanda yra lyg ir nebloga, pagrindas yra, jauni žaidėjai yra kaip ir na, tokie, kurie gali vienas prieš vieną gerai sužaisti, daug talento, daug azarto, bet kol kas kaip komanda dar jinai nėra suformuota. Trūksta tokių ryškesnių lyderių, na, matom ir tas pastančių aplinkį žaidimas irgi neblogai sukasi, bet na, dar ne tas, kuris vestų komandą į priekį, bet tikrai perspektyvaus jaunimo ten yra gražaus ir tikrai subalansuota komanda ir matom ne taip kaip pas mus, kad yra 13-14 žaidėjų, kurie tikrai gali tą žaidimą pagyvinti, o pas juos yra 20-25, nes matom, Kosminas Kontra keičia tą sudėtį, na, tikrai daug lygiaverčių futbolininkų tenais yra ir kas ketvirtąjį nustebino, kad labai daug Rumunijos čempionate žaidžiančių futbolininkų būtent stovau ne legionieriai, o Rumunijoje žaidžiantys. Na ir aišku, rungtynių pabaiga, paskutinysis įvartis ir jeigu... Gal šitą dalį galim praleisti? Na, galim, norėtųsi, bet turbūt, kad žiūrovai... Aš kiekvieną kartą, kai atsisukinėjau ir žiūriu rungtynės, aš žinai rezultatą, bet viduje dar atrodo, nu gal dar ištemsim kaip nors. Na ir jeigu Žulpa sakėme, kad įmušė įvartį, tai šioje situacijoje kažkiek kalties turbūt turėtų prisiimti mūsų žaidėjas, matome tą įvartį. Elementari, sakykime, senelė futbolo žaidžiama ir čia tiek Žulpa, tiek Slivka paleidžia tą vadinamą 10-ąjį numerį. Po keitimo pasirodęs žaidėjas aikštėje, Maksimas, ir čia, aišku, guldo jau Jankauską. Jankauskas jau iš esmės ten gelbėjo padėtį, bet vėl turbūt didžiulis klausimas, ar toje situacijoje reikėjo kristi, galbūt leisti žaidėjus smūgiuoti kairę koją iš labai aštraus kampo, dengti tolimą kampą, lyg ir Šetkus pasiruošęs. Kai tu nukrenti, žaidėjas patraukė kamuolį į vidurį ir jam atsiveria visi horizontai. Šita diskusija vyrė ir tarp trenerių buvo ir taip ir sakom, o jeigu būtų nekritęs ir būtų į artimą kampą įmušęs? Taip, bet tada, sakytum, artimas sakytum, kad o jeigu vartininkas būtų nepersigrupęs ir tai sakom, jeigu būtų nekritęs ir į artimą būtų įmušę, visi durtų tada į Jankauską, kodėl nekritai? Dabar jis krito, aišku, nuovargis, pažiūrėkim vėlgi, grįžtum prie tos pačios temos, rumunai žaidžia tas pats Maksimas Bundeslygoje. Kiekvieną savaitę turi tokios įtampos ir tokio tempo rungtynių visai. O lietuviai, Lietuvos čempionatas vis dėlto yra Lietuvos čempionatas, ne tas tempas, ne tas sparta ir žaidėjai pavarko, matom ir Žulpa irgi, jau nuovargis veršėsi per kraštus. Tikrai buvo sunku, tas pats Žulpa padarė labai daug darbo tiek gynyboje, tiek po to saugose žaidimas. Galų gale mėtė per pozicijas, tas irgi nėra lengva. Taip, ir tikrai pritrūko fizinių jėgų, matom, kad ir Rolandas Baravykas paslydo, na, vėl susidėjo viskas taip į vieną vietą ir nesėkmingai užsibaigė ir atrodė, jau stadionas tikrai sulauks tų lygių, sulaukė pirmo įvarčio Lietuvos rinktinės tautų lygoje ir atrodė, kad sulauksim ir pirmo taško. Deja, ir matom meistriškumas. Individualus vis dėlto didesnis. Smagu, kad bent jau atsidavimas buvo ir tikrai manau, kad žiūrovai, kurie atėjo į stadioną, negali pasakyti, kad Lietuvos komanda nesistengė, kas būdavo gal prieš kokius 4-5 metus toks pagrindinis kozeris metamas, kad nematėm, kad kovotų, o šioje situacijoje tikrai žaidėjai kovojo, atidavė viską, nepasisekė, kaip ir
Žul pasakė, Dievas galbūt taip nusprendė šioje situacijoje. Na, iš tikrųjų, gal tada visiems futbolo sirgaliams sekmanį reikia pirmiausia nueiti į bažnyčią, o po to į stadioną. Sekmanį laukia rungtynė su Juodkalnyje ir dar viena proga namuose iškovoti taškus. Ir paskutinės rungtynės šiais metais Lietuvos rungtynės namuose, tai tikrai kviečiam visus į stadioną, nes stadione visai kita atmosfera ir visai kitas palaikymas ir futbolininkam tikrai to reikia. Vos keletas dienų, porą dienų atsistatymui, na, mes turim bėdų, kad tų lygiaverčių keitimų daug neturime, kaip tie patys juodkalniečiai ar rumunai. Bus bėdų, bet tikrai manau, kad vyrai kovos ir pagaliau reikia imti taškus. Na taip, aišku, turbūt, kad labai kažkas panašaus, kas buvo prieš mėnesį, pirmosios rungtynės su serbais įplėskė optimizmo. Dabar Jankauskas taip pat sakė, kad iš šių rungtynių galima pasiimti daug optimizmo ir vėl laukia Juodkalnijos barjeras, kuris po praėjusių rungtynių mes atsimenam, kad ir mes čia studijoje tokie buvom paniūrę. Tai labai tikiuosi, kad kitą savaitę nereiks būti paniūrusiam, bet apskritai kalbant, na, įdomu, jeigu lietuviai pralaimės, tarkim, dar šias rungtynes, jeigu nenori būti blogų pranašų, bet ateityje laukia Serbija išvyko į tą patį Rumuniją. A. Pagal ir tuos pačius reitingus matom, kad na, D divizione taip mes būtumėm galbūt net pirmoje grupės vietoje, kaip dabar taip. Liuksemburgas, pavyzdžiui, pirmauja savo grupėje. Na, mes patekom į C divizioną kaip paskutinė iš reitingų taip. Ta komanda, kuri C divizione ir dar gavom tokią grupę, tai nėra ten ir Suomio, ar Izraelio, su kuriais tikrai būtų galima kovoti ir aišku ir su šitais važovais kovojama, bet matom, jie aukštesnio lygio yra ir ta pati Rumunija 27 reitingė, kai Lietuva beveik 100 pozicijų yra žemiau, tai supuolė tokios komandos, kokios jos yra ir Serbija ta pati yra vienintelė iš C diviziono komandų, kurie dalyvavo pasaulio čempionate. Tai tikrai stiprus pogrupis ir tie pralaimėjimai, aišku, jie nedžiugina, bet tokia yra realybė. Na, taip. Futbolo lažybos. Olibet. Priprognozuosi ir dar geros žinios optimistinės. Kokios galimybės iškovoti taškus pirmus? Geros žinios, žiūrint, už ką sergat. Ne, nu tai aišku, už ką mes sergam. Tikrai ne. Aš tai visų pirma noriu pasidžiaugti, kad ta tautų lyga link pabaigos artėja. Iš tikrųjų atsibodo tos savaitės be klubinio futbolo. Ir išimkit jį iš tos laidos. Šitą vietą iškirpsim, teskite. Gerai, ir šiai savaitį išskirčiau, Lietuvą pasiekim desertų, išskirčiau be Lietuvos dvi įdomiausias rungtynes. Tai pirmoji dvikova Ispanija Anglija, tikrai dvi pajėgios rinktynės. Ispanija Anglija ir jam norisi klubinio futbolo. Jam jo reikia klubinio futbolo. Aš mačiau, kaip kroatai žaidė prieš Ispaniją, dėl to kažkaip netikiu aš to. Tai Ispanai nieko nelaimėjo. Tai Ispanai yra rungtynių favoritai, 55% kad laimės, nelabai rezultatyviose rungtynėse, 2-3 įvarčiai. Labai Ispanai nepalankus varžovas Anglam iš prasinių 7 tarpusio dvikovų, 5 kartus pergalę šventė Ispanai. Kaip keista. Na, ir kita tikrai dvikova, vėl jūs iš manęs juoksitės, kad neįdomi tautų lyga, tai dviejų pasaulio čempionų galima sakyti dvikova, Prancūzija, Vokietija. Ne, tai, šitas tai net, šitas tai tikrai neįdomas. Net nežiūrėčiau, tikrai priverstas. Man jau išėjai. Tai vėlgi rungtynės tikėtina dėl pirmos vietos pirmo diviziono A grupėje, turbūt, jeigu tai kam nors įdomu. Nepasiruošęs. Rungtynių favoritai yra Prancūzija, 50% kad jie laimės, po 25% už lygiąsias ir už vokiečius. Komandos labai įdomiai žaidžia tarpusavį, turi tokia kaip gražią seką. Iš pasinių šešių buvo taip, dvi laimėjo vokiečiai, tada laimėjo dvi prancūzai ir pasinės dvi baigėsi lygiosiomis. Pažiūrėsime, kaip bus dabar. Na ir desertas. Tai Lietuva pelnis istorinį įvartį tautų lygoje. Prims Juodkalnijos rinktinės, šį kartą procentai geresni negu visada iki tol. Turim 25% iškovoti pergalę. Rungtynėse vėlgi prognozuojame 2-3 įvarčiai ir netgi šį kartą, kad Lietuva pelnys įvartį, ta tikimybė yra net apie 60%. Tai pamatysime turbūt dar vieną istorinį Lietuvos rinktinės įvartį. Na, bet vėlgi, kaip žinia, mes nesam favoritai ir
ir aš asmeniškai tikrai nemanau, kad tie 25% materializuosiasi kažką daugiau negu tik tą tikimybę. Aš sakiau Lietuva, Rumunija 1-1. Įsivaizduoju, kaip man buvo skaudu 94 minutę. Taip, bet tu spėjai 90 minučių rezultatą. Taip. Tai, man atrodo 0-1 po 90 minučių. Ne, 90 minutę išlygino. Na tai vyrai ką. Tai, turbūt tiek, susitiksim prie rimtesnių reikalų kitą savaitę. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir rubrikoje aplink stadioną. Šiandieną turime naujieną iš stadiono, tačiau labai toli, iš Australijos. Ir ten žaidžia jamaikietis Usainas Boltas, kuris yra žinomas labiau kaip ne futbolininkas, bet žinome ir jo tos kėslus, kaip kad jisai labai norėjo visada sužaisti Manchester United. Buvo ten ir peržiūroje, po to dalyvavo ir Dortmundo Borusijos peržiūroje. Na, tokiuose granduose kol kas įsitvirtinti nepavyko. 32 metų dabar, sakykime, futbolininkas. Jaunas perspektyvus. Ir pirmasis jo įvartis Australijoje, tame klube, kurisai, na taip, dar, sakykime, nėra pasirašęs sutarties, dar kaip ir bandomas, bet jau žaidžia. Dar neįperka klubas. Taip, bet žaidžia jau rungtynėse ir oficialiuose, ir na, viskas tvarkoje, ir įmušė ne tik net ne vieną, o du įvarčius rungtynėse, ir pirmasis buvo tikrai neprastas, parodė savo tas greičio savybės, užsikabino už kamulio ir įmušė į artimai kampą, kaip mano draugas sakė, kad, na, vartininkas stovelis kartais geriau stovi, bet vėl, na, įvarčius įmušė poliai, ne, kaip sakyt, nekalami prie kryžiaus. Dabar vartininkas irgi žymybė, po visą pasaulyje šitas vaizdas keliauja, tai kodėlgi ne? Na taip, ir kita įdomybė, ką norėčiau atkreipti dėmesį, čia jau tikrai aplink stadioną Arda Turanas, kuris jau stadione jau net neatsimenu, kada paskutinį kartą buvo matytas, diskvalifikuotas dėl daugybės dalykų ir išmestos iš Turkijos rinktinės, nes lėktuve kažkada sumušė sporto žurnalistą, įsivėlė į dar vieną konfliktą ir dabar klube jisai naktiniame susimušė su, na kaip, susimušė, labiau sumušė galbūt vieną iš Turkijos žinomų dainininkų, po to atvažiavo dar į ligoninę. Galėtum to dainininko kokią dainą dabar žiūrovams sudainuoti? Hondi, hondi. Kažkas mano šaus turbūt, bet štai. Tas geras tas. Tai, bet čia dar linksmybės nesibaigė tom dainomis ir tame klube, po to jis atvažiavo į ligoninę su pistoletu ir davė pistoletą ir sakė, kad atsiprašau, nežinau, kad ten tavo žmona, nes jis ten lyg ir lindo prie jos ir sakė, gali mane nušaut. Na, tokie turkiški bairiai pavadinkim. Nušovė ir ne. Na, ne tik Turkijoje, tokių bairių yra ir nuskambėjo per visą pasaulį, per visą Europą ir aišku, visą Rusiją, Mamajevą su Kokorinu, Rusijos futbolininkai, žinomi. Pavogai man raudono kortelę. Ir mes perinome į rubriką raudono kortelę. Čia ne raudono kortelė reikia rodyti, čia raudono kortelė, tai kai ikštėtų kažką padarai ir tada raudono kortelė. Čia reikia jau čia raudonos grotas. Ilgai ir nuobodžiai ir kad neišeitų geriausia tokie į gatves. Na, iš tikrųjų, kas jam pasidaro ir matėm, kad netgi kalba apie tai, kad sako, na, Kokorinas neblogas vaikinas, bet kaip su Mamajevu susideda, tai pastoja. Taip, atsimename jų Monakė linksmybės po to, kai Rusija iškrito iš Europos čempionato, jie nusprendė pasilikti toliau Prancūzijoje, švesti, ten irgi ištaškė daugybę pinigų ir pridarė visokių nelaimo čia, na, tai tikrai jau nebelinksma, nesušypsena, noriu įsikalbėti apie tokius dalykus, ten tikrai visiškai negražu ir tikiuosi, kad tie žaidėjai gaus tai, ko nusipelnė ir kaip sakė, na, aišku, Rusija mes žinome, šalis didelė, jie turi daug pinigų, valdoma žinome kieno, gal ir išsipirks, bet alkoholis pigus. Taip, daug visko yra tenais, bet, na, blogi dalykai. Tai tu rodai raudoną kortelę Mamajevui. Dvi raudonas iš karto. Ir aš rodau raudoną kortelę visiems Vilniaus miesto vadovams, buvusiems, kurie tiek dešimtmečių statė ir pagaliau nepastatė to nacionalinio stadiono. Ir man tik tai žiūrint į tą vietą, kai Vilniaus centre buvo tikra sporto oazė, Žalgirio stadionas, sporto rūmai, baseinas. Atviras baseinas, uždaras baseinas, ledo arena, kuri po to virto krepšinio arena. Kaip galvoja, kiek liko sporto objektų tenais?
Pietų ketvirtos tribūnos liko dalis ir viskas. Tai raudona kortelė visiems buvusiems Vilniaus vadovams, kurie išvaistė šimtus milijonų, na gerai, litų, bet šimtus milijonų ir, jau ir, eurais būtų ir nieko nėra. Ir nieko nėra. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir laidos pabaigoje tradiciškai dalinsime prizus. Deivido Veličką sveikiname atspėjusį rungtynių rezultatą tarp Lietuvos ir Rumunijos rinktinės. Jam dovanojame kamuolį. Na ir toliau prizai jūsų laukia bilietai Lietuvos rinktinės rungtynės su Juodkalnyje. Ir jūs galite laimėti 4 bilietus, tai 2 bus laimingieji, kuriuos atrinksime. Ir jums reikia teisingai atsakyti iš dabartinių rinktinių.